Tau nebuvo taip, kad staiga supratai, kad esi mašina, kuri gamina vaiką. Ne, apie tai irgi dar pagalvojau. Man sesuo visada sako, kad aš iš visą šitą reikalą, į visą neištumą, į gimdymą, į viską žiūriu šiek tiek pro rožinius akinius. Bet man atrodo, jeigu tu žiūri pro rožinius akinius, tai viskas lengviau ir įvyksta. Aš tai manau, kad jeigu jos turi, tai būtinai jos reikia užsidėti. Taip, nes gydytoja pasakė, reikia išsitraukti tris laimingus bilietus. Tai yra per neištumą, per gimdymą, o tada per koks bus vaiko charakteris. Tai man atrodo, tų rožinių akinių dėka aš išsitraukiau visus tris laimingus bilietus. Bet tu nesakyk man, kad va, sėdis tokiom garbanom ir makiažu namuose. Vis tiek plaukai tai būna susekti. Taip, plaukai būna susekti, aišku, viskas tvarkingai, visaip kaip. Bet jeigu yra reikalas, tai aš turiu laiko ir makiažą pasidaryti, ir nagus nusilakuoti. Vaiko charakteris toks, kad man leidžia viską suspėti. Plus mes su Mariu esam dviese ir mes lygiaverčiai partneriai šitoj vietoj.